الآن في واحدة بس وندنية. كيف وصل لبدو بر Labą dieną, ekspromtas prasideda, šiandien riebaluotų bambų šou, ant kirklentės, Galvės ežere, pirmą kartą plaukiu su irklente. Biškį užkritau, kol prisipučiau šią. Kol radau gerą vietą tokia va prie properšėlę, kur nuleisti šitą laivą. Gerai, plaukiam į Odisėją, pasižiūrėsim, kas Galvės ežere gero. Šėlė yra man išplaukti į plačiosius vandenius iš šitos įlankėlės. Šiaip very nice vietelė, geras spotas. Geras spotą radau. Tai visą laiką, kai ieškai, tai randi. Gal pabandyt atsiklaupus kažkaip su jį. Ačiū. Blamo, ten banguoja biškį. Gerai, kad prisirišau, bet atvirtuomą. Pradedam klupėdami. O po to bandysim ir atsistoti gal. O, ten vienos irklentės dviesi varo. Irgi gal nieko. Kad rašiu, kur čia atgal grįžti. Va, orientyras tas namas. Gal bandyti atsistot ant jos. Aš biškai jaučiu ne ten stoviu. Eik tu savo. Čia nu, gal geriau nereikia. Gal geriau atsisėdė palkas. Na, ačiū. Belenkas. Draugė atplaukė, atskrido, draugė atskrido, kamanė. Kur ten
pasiekti, sumaudyti visai norėčiau. Ar tam tos nėra sunku užlipti čia, jos jaučiu, reikia pabandyti vandenį biškį. Įlyst šiek šiltas vanduo į nusą. Ai, va ten tai prapiršėjom. Tai ačiū Pauliaus ir klientiems už šitą pramogą. Man šiandien padovanota. Tas bangavimas šiaip baigsis kažkada. Ką reikia bandyt? Čia gal ir kas ant šito prisikabino. Ar koja, kas šiaip prisikabino. Gal ir kas, sakyčiau. Kad nepamesti. Tipo koja gal, bet nežinau, man tai atrodo geriau ir ko nepamest, negu koja. Nežinau, čia reik bandyt įlysti biškį į vandenį. Atsargiai. Jau vandenį. O užlipti šiais man po to jau. Gal kažkaip. Ai, ne, tai kažkaip plukdintis reikės į krantą. Dėl, pirmą kartą šią vasarą maudos. Smagumėlis. Per galą gal reikia lipti. Bus čia reikalų. Nulipau. Kaip išlip dabar? Galima prisižaidžiau. Negalima nuirklinti lipti į vandenį ten, kur giliai.
Be lemenės tai būtų ragelis. Daiktai tai visi šlapiai, kuprinė ten kas buvo. Viskas šlapia. Gerai, kad buvau prisirišęs telefoną. Ten šlapia viskas. Vandenyje. Na, čia. Ką padarysi? Jau viskas. Yra kaip ir, nieko nepakeisi. Tiesiog žinau. Bent išsimaudyti. O, tenais plaukia, išskrenda šitie oro balionai. Nežinau, plaukia. Jau man čia net pradėjo laikrodis alert siūsti. Pakratikti po ranką, nes tipo vandenį ilgai. Tai va, žodžiu. Nedarykit vaikai taip, kaip aš dariau. Negalima nuo irklentės į vandenį lipti, gilumoje ypatingai. Va, oro balionai. Biškį toks susistresinės dabar tas. Nežinau, tai plaukiu dar biškiai plačiosius vandenis. Paplaukite. Ir jau nebedarysiu jokių manevrų staigių. Stengsiuosi ramiai plaukti. Ir gal pakrantę labiau. Nors labai ką čia pakrantę čia. Gilis tenais berankoks. Kiek čia? 9. Nu tai kaip sakoma, pirmas blynas nesėkmingas. Lemenės tai iš vis būtų ragas. Irgi panika, ten šoktum. Pavarktum dar jeigu. Žodžiu, ir tentės yra pavojingas reikalas. Šlapiai. O ten kiek irklintinė. Kaip aš atsistojęs, tai net nenoriu bandyti. Nebandysiu. Atsistojęs. Nekalkit. Mašinų skultelis, ten viskas. Tikiuosi, atsirakins mašiną.
gerai iš vis, kad nepamečiau, aš to maišo lengva. Eina šiaip. Kukų, kukų. Aš tai tikras kukų. Nežinau, per galą reikėjo bandyti lipti, blema. Dabar ant savęs biškai pykstu. Per galą reikėjo bandyti lipti, bet irgi jaučiu šūdas būtų apsivertę turbūt. Nežinau. Negalima jaučiu, blema. Niekas neinstruktavo. Niekas neinstruktavo, tai... Aš proto bokštas sumaišau nulipti. O irklentas į vandenį pasimaudyti. Ir dar giliai apie lankokiam. Iš karto galėjau to į lankelį pasimaudyti, tai ne. Trakūjo žiūrė, tai painiausia, man. Vanduo švarus. Nežinau, škoda šitą išduot ar ne. Žodžiu, prie užutrakio, žinau, parkingai yra. Ir yra čia visokių tokių properšėlių prie vandens, prie įjimų. Šitas va maišas, kuriame yra visi daiktai, kuprinė ir viskas, kas šlampa, viskas vandenį tenais. Iš tikrųjų būtų geras, mačiau maros, ten vieni plaukė su baidariniu ir aš šitą blembą viską užkinsiu permetinėti į tokią pusę. Na ir klientas irgi ne lentynėms, o tiesiog reikloji savo lengvai ir kloji. Žiūri į tą maišą ir nervas, žinoma.
Taip, cigaretė, dabar norėčiau parūkyti ir ten ta cigaretė yra šlapia. Viskas ten šlapia. Dar gerai, kad kažką aš ten išėmiau. Viskas ten šlapia, absoliučiai viską džiovinti reikia. Maikė ten, vaikyti, tai kaip aš sušlapę maikę varysiu. Aaaa, žinau sprendimą. Mašinai palikau striukę, bet tai per tokį orą sustriukę, tai nu, tipo, be maikės striukę. Reikėjo turėti ne tą šlantamą kuprinę. Pagalvojau apie tokį dalyką. Gal atsiklaupus pabandyt pairklant. Bet ir vėl bijau už to vertimo. Gal šitai reikia pabandyti. Visai gal nieko. O, iškipėčia pagal. Geras. Ai, kojos mano gal stabdė, o šitai jo greičiau, kojos mano stabdė greitį, vilkosi kaip inkaras, o šitai jo lekiam, šiandien toj perplaukšiu visą ežerą. Ai, toj neplaukšiu tikrai per visą ežerą, bangos. Pamatyti už Utrakio dvarą, už posūkio tos įlankos turėtų susibūti. Ir kada suksimės atgal, kol saulė dar nenusileido, nes biškį aš užsistresavęs. Lyder. Laisvą dieną, gal ryt, nu, anksčiau čia kažkaip pabandžius sutvirtinant. Jau nebekartuojant tokių klaidų, kaip sakoma, iš klaidų mokais, nes protingi mokos iš svetimų klaidų, durniai iš savo klaidų. Atinti balionai leidžiasi jau kažkur. Štai ir matosi akies kraštelių. To medžio properšas. Dvaras, už Utrakio dvaras. Aš čia nuvariau visą.
pavargo taip sėdėti kojas. Ai, tik įkišau kojas ir vėl stabdys. Šitai taip varu. Sustabdžiau visą. O, kaip greitai pagavom. Ežeras tuštėjo, saulė greitai leisis. Per naktį mes neplaukiusim nečiamai. Iki dvaro ir atgal. Galėsim biškį, galėsiu saulės biškį padreifuot, gal įkišęs kojas, nes taip sėdėti nepatogu. Vo, grožis, atsiveria grožis, į dvarą gražuolį. Viskas nebe patogu, stabdys, įkišom kojas ir stabdys. Tai pristatome Aukštadvario Užutrakio dvarą. Ir jaučiu. Plaukiam atgal. Kodėl čia man įsijungia tas apšvietimas? Ai, užsitrumpino ten įsijungia. Viską elektronika. Ai, tebu nešviečia. Субтитры сделал DimaTorzok.